Maloningas jis tėve, ačiū tau, Jėzų Kristų, už viską, kas mes esame jame, už visus dvasinius palaiminimus, kuriuos gavome dovanai. Dėkojame tau už tavo žodį, kad galime susirinkę studijuoti, susipažinti su tavimi, su tavo planais, kuriuos tu gyveninsi ateityje su spaudimo metu su Izraelio tauta, kai jie gyvens tuo sunkiu periodu. Ir ką jiems reikės daryti. Dėkojame tau už viską tavo sūnaus vardu. Amen. Jokūbo laiškas. Jokūbo laiškas, 5 skyrius. Prisiminkime, Jokūbas parašė 12 Izraelio genčių. 1 skyrius, 1 eilutė. Taigi, Jokūbo laiškas parašytas Izraelio tautai. Izraelio tautai, kurie gyvens paskutinėmis dienomis. Aš jau praeitą kartą sakiau, dar pasikartokime, pažiūrėkime tas eilutes. 5 skyriuje Jokūbas rašo 3 eilutė. Taip. 3 eilutė. Jūsų auksas ir sidabras surūdyja, ir jų rūdis bus liudijimas prieš jus. Ir es jūsų kūnus tarsi ugnis, jūs susikrovėte lobį paskutinėms dienoms. Čia Jokūbas kreipiasi į turtuolius, jūs sukrovėte turtus paskutinėms dienoms, tai paskutinės dienos. Ir žinom, kad Izraelio tauta neturėjo krauti turtų. Jėzus Kristus sakė viską išsiparduoti ir išdalinti vargšams, ar ne? Ką jie darė ir per sekmines, kurie įtikėjo, viską pardavė ir atnešė, padavė apaštalams, padėjo apaštalams prie kojų. Šitaip reikėjo gyventi tikint. Jėzus sako turtuoliui tam, ar ne, ką gerą aš turiu daryti. Jėzus sako, jeigu nori būti tobulas, parduok viską, ką turi ir sek paskui mane. Šitaip reikia sekti Jėzumi. Ir mažoji kaimenė gyvens paskutinėmis dienomis ir Jokūbas rašo Izraelio tautai, kurie gyvens paskutinėmis dienomis, ką jiems reikės daryti, kaip jie turės gyventi. Toliau rašoma nuo 7 eilutės. Todėl būkite kantrus, broliai, iki viešpatės ateimo. Štai žemdirbys laukia brangaus žemės vaisiaus. Būkite kantrus iki viešpatės ateimo. Reiškia, jie sulauks, kol viešpats ateis. Viešpats turi pasirodyti. Neužilgo. Štai žemdirbys laukia brangaus žemės vaisiaus. Ir dėl jo yra ilgai kantrus, kol gauna ankstyvojo ir vėlyvojo lietaus. Būkite ir jūs kantrus. Sustiprinkite savo širdis, nes artinasi viešpatės ateimas. Matom, viešpatės ateimas. Apreiškimo knygoje rašoma, aš jau ateinu, aš čia pat. Ką turi išlaikyti, kol aš ateisiu. Ir Jokūbas ragina būti kantriems. Sulaukti to vėlyvojo ir ankstyvojo lietaus, aš praeitą kartą kalbėjau, Izraelio tautai Dievas žadėjo ankstyvai ir vėlyvoje lietų pasirūpins jų žemę, į kurią jis juos įves. Taip toliau žiūrim 8 eilutę. Nelaikykite vienas prieš kitą pagiežos, broliai, kad nebūtumėte smerkiami. Štai teisėjas stovi prie durų. Teisėjas stovi prie durų, viešpats jau toje ateina. Matom, Jokūbas rašo Izraelio tautai, kurie gyvens paskutinėmis dienomis. Tai nesusiję su mumis, su Kristaus kūno bažnyčia. Čia parašyta Izraelio tautai, kurie gyvens paskutinėmis dienomis. Ir tai bus suspaudimo laikai. 7 metų suspaudimo laikotarpis, apie kurį plačiai žinoma krikščionybėje. Ir apie jį rašė, pirmą rašė Danielius, kuris gavo apreiškimą. Ir jam buvo paaiškinta, kad Izraelio tautai duota 70 savaičių. Ir ta paskutinė savaitė bus 70-oji savaitė, kai bus antikristas ir visi tie dalykai. Ir tai yra 7-oji savaitė, metų savaitė, ne dienų savaitė, o metų. 7 metai. Ir Jokūbas rašo, ką tikintieji turės daryti. Suspaudime Izraelio tikintieji bus engiami. Bus spaudžiami, bus naikinami, bus žudomi, bus visokiais būdais persiekiojami. Ir Izraelio tautoje bus pasidalinę žmonės. Vieni
bus tikintieji, pasitikės Naujuoju Testamentu, pasitikės to, ką Jokūbas rašo, kas parašyta keturiuose evangelijose ir visuose kituose laiškuose Hebrajams. Bet bus kiti, kurie nepasitikės, kurie atmes Naująjį Testamentą, kaip ir dabar dauguma žydų daro, jie atmeta Naująjį Testamentą. Ir tie, kurie pasitikės Naujuoju Testamentu, jie viską išsiparduos, jie nieko neturės, jie bus vargšai, o tie, kurie nieko neįsiparduos, žydai kiti, jie gyvens pasiturinčiai, jie visko turės, užtat Jokūbas ir rašo, turtuoliai, nagi jūs turtuoliai susikrovėte lobį paskutinėms dienoms, skerdimo dienai. Ir tie, kurie viską, kurie nieko nebus įsipardavę, gyvens pasiturinčiai, visko turės, susikraus savo atsargas ir jie tyčios iš tų brolių žydų, kurie nieko neturės, kurie bus tikintieji, kurie Jėzaus įsakymų bus viską įsipardavę. Ir Jokūbas šitokiame sunkiame laikmetyje mažoji kaimenė, tie Izraelio tikintieji bus mažoji kaimenė, Jėzus juos pavadino, nebijok mažoji kaimenė, tai tėvo geras noras duoti jums karalystę, mažoji kaimenė, Jėzus Kristus buvo atėjęs pas pražuvusias Izraelio namų avis ir iš tų avių buvo atsirado tik tai mažoji kaimenė, kuri sekė Jėzumi. Ir šita mažoji kaimenė suspaudimo metu patirs didžius sunkumus. Ir Jokūbas rašo, būkite kantrus. Toliau rašo Jokūbas, skaitom 10 eilutę. Imkite mano broliai vargo kentėjimo ir kantrumo pavyzdžių pranašus, kurie kalbėjo viešpatės vardu. Pranašus, žiūrėkite į pranašus, kaip gyveno pranašai. Ir laiške Hebrajams rašoma laiške Hebrajams 11 skyriuje, atsimerskim 11 skyrius, laiškas Hebrajams 11 skyrius, 35 eilutė, moteris atgavo savo mirusiuosius, prikeltus gyvenimui, o kiti buvo kankinami, neprimdami išvadavimą, kad gautų gausesnį, geresnį prisikelimą. Ir kiti patyrė žiaurių pasityčiojimų ir nuplakimų, išbandymų, taip dargi pančių ir įkalinimų, jie buvo užmėtomi akmenimis, pjaustomi pusiau, gundomi, žudomi kalaviju, klajojo aplinkui avikailiuose ir oškenuose, būdami skurde, varginami, kankinami. Matom, jie gyveno, juos naikino, juos žudė, juos persekiojo. Tačiau jie išliko kantrus, nes jie laukė geresnio prisikelimo. Jie laukė ateityje geresnio dalyko, kad jie žadėjo jiems, kas parašyta Senojo Testamento pranašuose. Pranašai apie tai kalbėjo, pranašavo ir jie pasitikėjo tais dalykais, kuriuos jie pranašavo. Ir lygiai taip pat Jokūbas, todėl Jokūbas ir rašo, pažiūrėkite į pranašus, kaip Senojo Testamento pranašai gyveno. Ir toliau Jokūbas pateikė Jobo pavyzdį. 12 eilutė. Štai laikome laimingais tuos, kurie ištverė. Jūs girdėjote apie Jobo kantrybę. Ir matėte viešpatės pabaigą, kad viešpats yra labai gailestingas ir maloningo pasigailėjimo. Įdomu, kad Jokūbas pateikė Jobo pavyzdį. Ir neatsitiktinai, nes Jobas stulbinančiai, Jobo istorija stulbinančiai panaši su mažosios kaimenės istorija, kai jie gyvens su spaudimo metu. Tai 7 su spaudimo metais. Ir pažiūrėkim, aš čia parinkęs keletą punktų, pagal kuriuos mes matom, kaip Jobas ir mažoji kaimenė panašus vieni kitus. Atsiverskim Jobo knygą, pirmą skyrių.
Jobo knyga, pirmas skyrius. Taigi 7 metų suspaudimo laikotarpiu Izraelio bažnyčių situacija bus labai panaši į Jobo. Jobas, pirmas skyrius, pirma eilutė. Uco šalyje buvo vyras, kurio vardas buvo Jobas. Tas vyras buvo tobulas ir tiesus, bijantis Dievo ir vengiantis pikto. Mes matom, Jobas buvo tikintis. Jobas pasitikėjo viešpačiu. Ir mes matom, kad tai atitinka mažąją kaimenę, kurie gyvens suspaudimo metu, ar ne? Suspaudimo metu jie gyvens varge ir pasitikės viešpačiu. Atsiverskim toliau. Galim paskaityti toliau nuo 6 eilutės. Žiūrim, kas bus su Jobu. 6 eilutė. Nu, buvo diena, kai Dievo sūnus atėjo prisistatyti viešpatės akivaizdoje, atėjo ir šetonas tarp jų. Ir viešpats tarė šetonui, iš kur ateini? Tada šetonas atsakė viešpačiu ir tarė, iš vaikščiojimo ten ir atgal po žemę, ir iš vaikštinėjimo po ją. Ir viešpats tarė šetonui, ar įsižiūrėjai į mano tarną Jobą, kad žemėje nėra nei vieno jam lygaus? Tobulo ir tiesaus vyro, bijančio Dievo ir vengiančio piktą. Šitaip Dievas vertino Jobą. Dievas matė, kad iš visų pasaulyje esančių žmonių Jobas išsiskyrė. Tuo metu. Mes nežinom, kada Jobas gyveno, bet greičiausiai prieš Izraelio tautą. Bet jis buvo vienas tobulas žemėje. Ir Dievas jį pripažino kaip tobulų, pasitikinčių juo. Toliau skaitome. Tada šetonas atsakė viešpačiui ir tarė, argi už nieką Jobas bijo Dievo? Argi tu nepadarei tvoros aplink jį ir aplink jo namus ir aplink viską, ką jis turi iš visų pusių? Tu palaiminai jo rankų darbą ir jo turtus, ir jo turtas pagausėja šalyje, bet dabar ištiesk savo ranką ir paliesk viską, ką jis turi, ir jis keiks tave tau į akis. Kitaip sakant, šetonas sako, tu apdovanoji Jobą viskuo, visais turtais, viskuo, visokių gėrių, ko jis gausiai. Bet Jobas tavimi pasitiki, tave myli, todėl, kad mato, ką jisai turi, gavęs iš tavęs. Bet jeigu tu viską atimsi iš jo, pamatysi, jis kalbės kitaip. Ir žiūrim, ir viešpats tarė šetonui, štai viskas, ką jis turi tavo valdžioje, tik į jį patį neištiesk savo rankos. Taigi šetonas nuėjo ir viešpatės akivaizdos. Ir buvo diena, kai jo sūnus ir jo dukteris valgė ir gėrė vyną jų vyriausiojo brolio namuose. Ir pasiuntinys atėjo pas Jobą ir tarė, jaučiams arent ir asilams besiganant šalia jų, užpuoliant jų šebiečiai ir juos atėmė. Taip, tarnus užmušė kalavijo ašmenimis, tik aš vienas ištrūkau, kad tau pranešiau. Iš Jobo atimti visi galvijai, gyvuliai. Toliau rašoma, jam tebe kalbant atėjo dar kitas ir tarė, Dievo ugnis krito iš dangaus. Suprantam, kad čia ne Dievas tą ugnį metė iš dangaus. Ką Dievas pasakė šetonui? Eik, daviau, viską daryk, ką tu gali. Aš leidžiu tau. Štai viskas, ką jis turi, tavo valdžioje, tik į patį neišties rankos. Tiesiog Dievo ugnis, antgamtinė ugnis. Šetonas gali tai padaryti. Apreiškimo knygoje 13 skyriuje rašoma, kad antikristas, jis gavęs bus šetono valdžią, šetono jėgą, jis nuleis ugnį iš dangaus. Šetonas gali padaryti daugybę dalykų, kurie atrodo kaip Dievo padaryti dalykai. Ir Paulius rašo 2 laiške Tesalonikiečiams, kad Dievas atiduos
žmonės, tuos, kurie nepasitikės Evangeliją, atiduos jos antikristui, atiduos jos stipriam paklydimui. Ir antikristas darys apgaulingus ženklus, stebuklus, nuleis ugnį iš dangaus. Žmonės matys ir tikės nuoširdžiai, kad tai Dievas daro. Jis gydys, jis darys stebuklus, jis darys gerus darbus, gerus stebuklus. Nuleis ugnį iš dangaus, viską, ką Dievas daro. Tačiau tai bus šetonas. Ir čia matom, šetonas sudegino viską. Dievo ugnis krito iš dangaus, sudegino vis tarnus ir juos prarijo, tik aš vienas ištrūkau, kad tau pranešiau. Jam tebe kalbant, atėjo dar kitas ir tarė, kaldėjai pasiskirstė į tris būrius, puoliaukų pranugarius ir juos išvedė. Taip, o tarnus užmušė kalavijo ašmenimis. Tik aš vienas ištrūkau, kad tau pranešiau. Jam tebe kalbant, atėjo dar kitas ir tarė, tavo sūnus ir tavo dukrelis valgė ir gėrė vyną jų vyriausiojo brolio namuose. Ir štai atėjo smarkus vėjas iš dykumos ir smogė į keturis namo kampus. Ir tas užgriuvo ant jaunuolių ir jie numirė. Tik aš vienas ištrūkau, kad tau pranešiau. Šetonas atsiūs smarkų vėją, kuris sunaikins namą. Uraganą. Kaip matom, šetonas turi galios. Tada Jobas atsikėlęs perplėšė savo mantiją, nusiskuto galvą ir parpuolęs ant žemės garpino. Matom, Jobas bus naikinamas. Ir antrame skyriuje rašoma, paskaitykim toliau antrą skyrių. Viešpats antras skyrius antrą eilutę. Ir viešpats tarė šetonui, iš kur ateini? O šetonas atsakė viešpačiu ir tarė, iš vaikščiojimo ten ir atgal po žemę ir iš vaikštinėjimo po ją. Ir viešpats tarė šetonui, ir įsižiūrėjai į mano tarną Jobą, kad žemė nėra nei vieno jam lygaus, tobulo ir tiesaus vyro, bijančio dievo ir vengiančio pikto. Jis ir toliau tvirtai laikosi savo dorumo, nors tu mane ir paskatinai prieš jį, kad jį be priežasties sunaikinčiau. Be priežasties buvo naikinimas. Suprantam? Jobas nenusipelnė viso to. Tai buvo išbandymas. Tam tikra prasme. Ir šetonas atsakė viešpačiu ir tarė, oda už odą, taip viską, ką žmogus turi, atiduos už savo gyvybę. Bet dabar ištiesk savo ranką ir pakelk jo, paliesk jo kaulus bei jo kūną ir jis keiks tave tau į akis. Ir viešpats tarė šetonui, štai jis tavo rankoje, tik išsaugok jo gyvybę. Šetonas sako, žiūrėk, tu viską sunaikinai, viską atėmėjai, bet jo gyvybę palikai. Bet tik tai ištiesk ranką į jį ir jis keiks tave. Ir matom, Dievas atidavė šetonui Jobą. Taigi šetonas, 7 eilutė, išėjo ir viešpatės akivaizdoje ir ištiko Jobą skaudžiomis votimis nuo jo kojų padų iki jo viršugalvio. Ir jis pasiėmė šukę, jis ją nusigrandyti ir jis atsisėdo tarp pelenų. Matom, Jobas patyrė sielvartą, suspaudimą, kančią. Jis viską prarado ir jis patyrė persekiojimą. Ir lygiai tas pats bus su mažąja kaimene. Mažoji kaimene ką padarys? Jie viską bus įsipardavę. Jie nieko neturės. Bus pliki basi, kaip Jobas. Ir bus engiami, persekiojami, naikinami, bus žudomi, deginami. Jie patirs, ką ir Jobas patyrė. Ir atsiverskim apreiškimo knygą 13 skyrių. Apreiškimo knyga 13 skyrius.
Septinta eilutė. Ir jam, čia antikristui, tam žvėriui, ir jam buvo duota kariauti su šventaisiais ir juos nugalėti. Ir jam buvo duota valdžia visoms giminėms ir kalboms ir tautoms. Jam bus duota valdžia. Kaip Dievas leido Šetonui skriausti Jobą, lygiai taip pat Dievas leis antikristui skriausti Izraelio tautą. Tikinčiuosius. Danielio, panašiai ir Danielius rašo, atsiverskim Danielius 7 skyrių. Nes Danielius rašė lygiai tą patį, kas ir parašyta apreiškimo knygoje. Apreiškimo knyga ir Danieliaus knyga, jos yra giminingos viena kita papildančios. Danieliaus pranašystė 7 skyrius, 21-25 eilutės. Aš žiūrėjau ir tas ragas kariavo su šventaisiais ir juos nugalėjo. 27 eilutė. O karalystė, valdžia ir karalystės didybė po visų dangumų buvo duota aukščiausiojo šventųjų tautai. Ne šitą eilutę, atsiprašau, 25 eilutė. Jis kalbės didžius žodžius prieš aukščiausiojį ir išsekins aukščiausiojo šventuosius. Išsekins. Jie darys gerus darbus, jie klausys viešpatės lauksio, bet jis juos spaus, išsekins juos, jų jėgos. Jie bus išspausti, kaip sultis paėmė išspaudę. Nebeturi jėgų. Šiaip netaip įsilaikys tikintieji. Jam bus duota, kai buvo leista ir Jobui daryti. Skriausti jį. Ir kas tai bus? Tai bus tikėjimo išbandymas. Bus bandomas tikėjimas tikinčiųjų suspaudimo metu, kaip ir buvo bandomas Jobas. Atsiverskim pirmąjį Petro laišką. Pirmasis Petro laiškas. 4 skyrius, 12 eilutė. Galima čia rasti ir daugiau, aš tiesiog 12 pasirinkau. Mylimieji, ten atrodo svetimas tas ugningas išbandymas, kuris yra jums išbandyti, tarsi jums būtų atsitikę kažkas keisto. Bet džiaukitės, kadangi esate Kristaus kentėjimų dalininkai, kad apsireiškus jo šlovė ir jūs džiaugtumėtės beribių džiaugsmų. Jūs kenčiate su Kristumi. Tai privilegija. Neveltui. Su Kristumi tai darote. Jobas kentėjo. Neveltui. Ir Jokūbas pateikė Jobą kaip pavyzdį. Atsiverskim Jobo pirmą skyrių. Grįžkim į Jobą. Jobas pirmas skyrius, kai Šetonas baudė, ar ne, Jobas skriaudė jį, mes matom Jobas, kaip sureagavo. Pirmas skyrius 21 eilutė. Ir tarė, nuogas išėjau iš savo motinos įšių ir nuogas ten sugrįšiu. Viešpats davė ir viešpats atėmė. Tebūna palaimintas viešpatės vardas. Visame tame Jobas nenusidėjo, nei kvailai neapkaltino Dievo. Čia nebuvo toks religinis pasakymas. Čia kaip Jobas širdyje jautėsi. Dievas davė, Dievas ir atėmė. Aš iš Dievo gavau. Jobas negarbino Dievo todėl, kad Dievas man davė viską. Jis garbino Dievo todėl, kad Dievas, kas Dievas yra? Visagalis.
jis viską gali, jis tiesa kalbis, nuo jo viskas priklauso. Jo verta pasitikėti. Nesvarbu, kas man, su manimi atsitiks, aš Viešpačiu vis tiek pasitikėsiu. Ir Jobas pasitikėjo Viešpačiu iki galo. Antras skyrius. Čia, kai jau jį ištiko tomis vuotėmis. Antras skyrius. Devinta eilutė. Tada jo žmona tarė jam: ar tu vis dar laikaisi savo dorumo, kelkis, keik Dievą ir mirk. Bet jis jai tarė: tu kalbi, kaip kalba viena iš kvailų moterų. Jo žmona buvo netikinti. Jobas gyvena su netikinčia žmona. Atsimena Jėzus, ką sakė, kad šeimoje bus pasidalinę. Tėvas prieš dukrą ten, atsimenat, Jėzus kalbėjo apie paskutinės dienas. Šeimoje bus pasidalinę. Izraelio šeimoje, tarp žydų. Žydų šeimose. Vieni tikės Kristumi, kad jis buvo atėjęs į pirmą kartą į žemę, kad jis tikės keturiomis evangelijos visų ten naujojo testamentų tikės. Kiti netikės. Kiti tikės antikristų. Bus pasidalinę šeimoje. Taip pat buvo ir Jobo šeimoje. Ką? Ar gerą mes priimsime iš Dievo rankos, o piktą nepriimsime? Visame tame Jobas nenusidėjo lūpomis. Jobas pasitikėjo Viešpačiu. Ir mes žinom, jis skundėsi Dievui. Kodėl Dieve, kodėl tu Dieve taip darai su manimi? Kas aš? Aš esu niekas. Aš esu tuščia vieta. Kodėl tu Dieve galinėjasi su manimi? Ką aš padariau? Ir Dieve, ir Jobas kankinosi, Jobas niekaip nerado atsakymo, kame reikalas, kame šaknis. Bet nepaisant to, jis skundėsi savo tuometinę būseną skausmais ir netektim ir visų kitų, niekino visi jį, juokėsi iš jo. Jis uždavė daugybę klausimų ir nekentė tos situacijos, tačiau jis Viešpatės neišsigynė. Jis Viešpačiu pasitikėjo. Ir mes žiūrėsim dar šitas eilutės. Tai matom, Jobas buvo bandomas. Buvo bandomas jo tikėjimas. Lygiai taip pat ir su spaudimo metu Izraelio tautos tikinčiųjų mažosios kaimenės tikėjimas irgi bus bandomas. Jie bus bandomi, ar jie pasitiki Viešpačiu. Jokūbas savo laiške rašo, atsiverskim Jokūbo laišką, pirmą skyrių. Jokūbo laiškas, pirmas skyrius. Pačioj pradžioj Jokūbas rašo apie tikėjimo išbandymą. Jokūbo laiškas, pirmas skyrius, nuo antros eilutės. Mano broliai, laikykite visą tai džiaugsmu, kai įpuolaite į įvairius gundimus, žinodami, kad jūsų tikėjimo išbandymas gamina kantrybę. Matom, jų tikėjimas bus išbandomas suspaudimo metu. Izraelio tikinčiųjų, Izraelio bažnyčių, mažosios kaimenės. Kaip ir Jobo tikėjimas buvo bandomas. Matom, Jobas ir mažoji kaimenė suspaudimo metu turės labai daug panašumų. Stulbinančiai daug panašumų. Taip pat kitas dalykas. Jobo draugai buvo kaip Jobo priešai. Jis smerkė, jį niekino, juokėsi iš jo, jį iš jo tyčiojosi, jį kaltino, kad su tavimi atsitiko taip, todėl, kad tu netikintis, tu nepasitiki Dievo. Atsiverskim Jobo knygą, ketvirtas skyrius, septinta eilutė. Prisimink, meldžiu tave, kuris būdamas nekaltas pražuvo, arba kur teisusis buvo iškirstas. Kaip ir mačiau, tie, kurie sėja neteisybę ir sėja blogybę, tą patį ir pjauna. Nuo Dievo putimo jie žūna ir aš nervių
kvapu jie sunaikinti. Jie jau pradeda kaltinti Jobą, kad Jobai, tau atsitiko tai todėl, kad tu nepasitiki Dievu. Tu nesi nekaltas. Nes nekaltam taip neatsitinka. Toliau žiūrim penktą skyrių. Penktas skyrius, trečia eilutė. Aš mačiau kvailąjį, leidžiantį šaknis, bet tuoj pat prakeikiau jo buveinę. Jo vaikai toli nuo saugumo, jie sutriuškinami vartose ir nėra kas juos išgelbėtų. Jų derlių suvalgo alkanasis ir net iš erškiečių tai pasiima ir plėšikas praryja jo turtą. Va, Jobai, tavo vaikai nesaugus buvo jie sunaikinti. Jobo vaikai mirė. 7 sūnus, 3 dukterys. Jobai, va, matai, kas atsitiko. Štai kas atsitinka su nedoreliu, su kvailuoju, su tuo, kuris nepasitikė Dievu. Tau taip Jobai atsitiko. Jie jau nuo pat pradžių pradeda pilti Jobui druskos ant žaizdų. 8 skyrius, 4 eilutė. Jei tavo vaikai prieš jį nusidėjo ir jis juos atmetė už jų nusižengimą, jei tu laiku ieškotum Dievo ir maldautum visą galį, jei tu būtum tyras, jei tu buvai tyras ir tiesus, tai jis tikrai dabar dėl tavęs atsibustų ir padarytų tavo teisumą buveinę klestinčią. Matai, Jobai, tavo vaikai nusidėjo. Jeigu tu būtum teisus, Dievas atsibustų, Dievas tau padėtų. Tau atsitiko tai todėl, kad tu neteisus. Tavo vaikai nusidėjo. Jie vis durklą giliau durė Jobui šoną. 11 skyrius, 6 eilutė. Nuo 5. O kad Dievas kalbėtų ir atvertų savo lūpas prieš tave, ir kad tau parodytų išminties paslaptis, kad jų yra 2 gubai daugiau negu yra. Todėl žino, kad Dievas iš tavęs reikalauja mažiau negu nusipelnė tavo neteisybę. Jobai, Dievas tave nubaudė, bet jis tave nubaudė 2 gubai mažiau. Tu daugiau nusipelnėjai. Tu didesnės bausmės nusipelnėjai. Dievas gailestingas tave mažiau nubaudė. Matom, kaip jie tiesiog į paširdžius durė. Niekšas tasi Jobai. Nedorelis, matai, tau ir atsitiko tokie dalykai. Nes tu nepasitiki Dievu. Tu nedoras. Tu neteisus. Žiūrim, 11 skyrius. Čia mes skaitėm, atsiprašau. 18 skyrius. Penkta eilutė. Taip, nedorelis šviesa užges ir nebešvies jau ugnies kibirkštis. Šviesa jo padangtėje bus tamsi ir jo žvakė užges su juo. Bus suvaržyti jo stiprybės žingsniai ir jo paties sumanimas jį parblokš, nes savo paties kojomis jis įsimestas į tinklą ir jis vaikšto žabangomis. Jį nutvers už kulno spastą ir plėšikas jį įveiks. Žabangos padėtos jam ant žemės ir spastą jam ant kelio. Siaubai jį gazina iš visų pusių ir nuvarys jį nuo kojų. Jo stiprybė bus bado išsekinta ir žlugimas bus pasiruošęs prie jo šono. Tai suės jo odos stiprumą mums
mirties pirmagimis suės jo stiprybę. Matom, va Jobai, kas tau atsitiks. Tu pjauni, ką pasėjai. Matom, kaip jie tiesiog keikia Jobą. Paskutiniai eilutėj. Tikrai tokios yra nedorelio buveinės ir tai yra vieta to, kuris nepažįsta Dievo. Tu nepažįsti Dievo, Jobai. Tu nedorelis. Tu bedievis. Tavo vaikai nedoreliai, nusidėliai ir tu toks pat. Tu irgi pražūsi. Tavo vaikus Dievas nužudė. Tau irgi tas pats atsitiks. Tave badas, tave skurdas suėjęs. Lygiai tas pats bus ir su spaudimo metu. Kai mažoji kaimenė bus viską išsipardavę, jie stokos, jie nieko neturės. Neturės ko valgyti, neturės ko gerti. Jie negarbi žvėrės ženklo. Negalės nei pirkti, nei parduoti. Kas negarbi žvėrės ženklo? Kas to žvėrės negarbins? O ką reiškia garbinti žvėrį? Pripažinti jį Dievu. Daugelį žydų pripažins Antikristą kaip savo mesiją, kaip savo Kristų. Pas juos atėjusi. Ir tikintieji to nedarys. Jie nieko neturės. Jie vargs. Jie gyvens skurde. Jie neturės ko valgyti. Ir tie netikinti žydai šaipysis iš jų sakys. Žinot, kodėl jums taip atsitiko? Todėl, kad jūs nepasitikite Dievu. Dievas jūs nubaudė. Nedorėlį jūs, bedieviai. Ta pati situacija bus su spaudimo metu, su mažaja kaimene. Izraelyje bus pasidalinę žmonės. Broliai bus priešai. Toj pačioj šeimoj. Taip pat įdomu, kad kiek 7 metų kiek suspaudimo metų bus 7 metai. Žiūrim Jobo, atsiverskim Jobo knygą 2 skyrių 13 eilutė. Taip jie sėdėjo tie draugai su juo ant žemės 7 dienas ir 7 naktis. 7 dienas ir 7 naktis. Ir tada jie pradėjo jį kaltinti. Tame suspaudime. Kai bus ir ateityje. Kiek Jobo skyrių yra? 42. Didysis suspaudimas, žinot, kiek mėnesio bus? 42. 3,5 metų. Kai Antikristas bus šventykloje, bus sunaikintas, suniokotas, suteršta šventykla, Jeruzalė bus trypiama kojomis. 3,5 metų tai bus vyks. 42 mėnesius. Bus didysis suspaudimas. Bus žiauriai persekiojama mažoji kaimenė. Negalės nei pirkti, nei parduoti. Valgyti neturės iš ko. Matom, Jobas stulbinančiai panašus į suspaudimo laikų mažoje kaimenė. Atsiverskim Jobo 18 skyrių. Ko mažoji kaimenė laukia? Jie laukia antrojo Kristaus atėjimo į žemę. Jie laukia, kad viešpats Jėzus Kristus nužengs į žemę, jo kojos atsistos ant žemės. Zacharija 14 skyriuje rašoma, kai Jėzus Kristus atsistos ant žemės, Siono kalnas per pusę perskils. Pasidalins slėnis atsiras. Laukia. Mažoji kaimenė šitos dienos, nes Jėzus Kristus ateis jų išvaduoti iš jų prispaudėjų, priešų. Jie laukia, kol Jėzus Kristus ateis į žemę. Žinot, ko Jobas laukia? Atsiverskim Jobo 19 skyrių. Nepaisant to, kad Jobas buvo engiamas, buvo pašepiamas draugų.
buvo žmona įjengė, ar ne, tyčiojasi iš jo visai, tu prakeik Dievą ir mirk, ar ne, iš visų pusių iš jo tyčiojasi, niekas jo nepagodė, nebuvo jokios paguodos. Vienintelis dalykas jį guodė Viešpats. Pasitikėjimas Viešpačiu. Jobas kai ką žinojo iš Viešpatės ir štai tas kai kas, ko jisai žinojo, ką žinojo. 19 skyrius, 25 eilutė. Nors aš žinau, nes aš žinau, kad mano atpirkėjas gyvas ir kad jis paskutinę dieną atsistos ant žemės. Ir nors po mano odos kirminai panaikins šį kūną, tačiau savo kūne aš regėsiu Dievą. Aš pats jį pamatysiu. Mano akis žiūrės, o ne kitos. Jobas žinojo, kad Viešpats nusileis į žemę. Ir Jobas bus prikeltas. Aš jį matysiu. Mano ilgai laukto Viešpatį matysiu. Viešpatį, kuriuo aš pasitikėjau. Jobas rašo, jo žodžio troškau labiau nei savo būtino maisto, savo kasdienio maisto. Aš jo žodžio troškau. Jobas gavo prieškimus iš Dievo, jis žinojo, kad jis bus prikeltas. Kad Viešpats nužengs į žemę. Jobas nežinojo nei pirmo, nei antro Kristaus ateimai, žinojo tik tai, kas bus paskutinė diena, kai jis nužengs, ar ne, ir bus prisikelimas. Jis pasitikėjo Viešpačiu. Jis laukė prisikelimo. Lygiai taip pat, kaip ir mažoji kaimenė, gyvens tame suspaudime, tai kai bus niekinami, bus naikinami, jie pasitikės Viešpačiu, kad jis ateis ir juos išvaduos ir jie bus prikelti. Šito laukia Jobas, šito lauks ir 7 metų suspaudime mažoji kaimenė. Ir kas bus suspaudimo pabaigoje? Ką Jobas gaus suspaudimo pabaigoje? Tiksliau ne Jobas. Ką Jobas gavo po savo kančių, kai jo tikėjimas buvo išbandytas, kai jis perėjo tą suspaudimą, tai pavadinkim. Ką jis gavo? Jis buvo viską praradęs. Netgi jo vaikai buvo nužudyti. Mirė. Ką jisai gavo? Žiūrim, Jobo 42 skyrių. 10 eilutė. Ir Viešpats nukreipė Jobo nelaisvę, kai jis meldėsi už savo draugus. Taip pat Viešpats davė Jobui 2 gubai daugiau, negu jis anksčiau turėjo. 2 gubai daugiau kupranugarių, asilų, visų tų galvijų, ką jis turėjo, turto, namai, visi kiti dalykai, ar ne, ūkiniai ir visas jo ūkis, 2 gubai daugiau gavo. Ir pažiūrėkit, ką dar gavo Jobas. Trylikta eilutė. Taip pat jis turėjo 7 sūnus ir 3 dukteris. Žinom, kad jisai turėjo 7 sūnus ir 3 dukteris iš pat pradžių, bet rašoma, kad jie mirė. Užgriuvo namas ant jų ir jie žuvo visi. Paskui Jobui gimė 7 sūnus ir 3 dukteris. Kaip įdomu, kodėl tiek pat sūnų, tiek pat dukterų. Jie mirė, bet jie bus prikelti. Vėl gyvens. Taip pat bus ir su mažąja kaimene. Jie bus prikelti. Daugelis iš jų mirs. Bus nužudyti. Bet kai Kristus ateis antrą kartą į žemę, jie bus prikelti. Kristus įkurs karalystę žemėje ir parves juos. Parves juos iš 4 žemės vėjų. Ir jie bus prikelti. Apreiškimo knygoje 20 skyriuje rašom, atsiverskim. Čia ir pabaigsim. Apreiškimo knyga 20 skyrius. 20 skyrius.
penkta šešta eilutės. Bet likę mirusieji netgyjo iki pasibaigs tūkstantis metų. Šis yra pirmasis prisikelimas. Reiškia, pirmasis prisikelimas bus prikelti į karalystę, antrasis prisikelimas bus, kai bus prikelti prieš didį baltąjį sostą, prieš teismą. Šitie, kur bus prikelti pirmąjį kartą, prieš didį baltąjį sostą, nestos. Jie palaiminti. Palaimintas ir šventas tas, kuris turi dalį pirmajame prisikelime. Šitiems antroji mirtis neturi valdžios. Bet jie bus Dievo ir Kristaus kunigai ir karaliausių juo tūkstantį metų. Kas bus karaliai ir kunigai žemėje? Dievas Izraelio tautai pažadėjo išėjimo knygą 19 skyrius, 5-6 eilutės. Dievas liepė Mozei taip sakyti, Izraelio tautai, eik ir kalbėk Izraelio vaikams. Jūs būsite mano karališkoji kunigystė. Karaliai ir kunigai. Karaliausių Kristumi bus karaliai ir kunigai ir karaliausių juo tūkstantį metų. Prikelti bus. Bus prisikelimas Izraelio tautoje. Kaip Jobui kad buvo, lygiai taip pat ir bus Izraelio tikintiesiems. Ir Jokūbas rašo tikintiesiems, įsižiūrėkite Jobą. Jum bus lengviau. Ir žinot, Jobo situacija buvo sudėtingesnė. Nes Jobas neturėjo rašto, kuris būtų paaiškinęs, kas vyksta su juo. Jis tik paskui ištvėręs, išlaikė savo tikėjimą, gavo dvigubai daugiau. Mažoji kaimenė turi, mažosios kaimenės situacija daug geresnė. Jie turi raštą, Naują testamentą. Nuo laiško Hebrajams iki Apreiškimo knygos. Laiškas Hebrajams, Jokūbo laiškas, abu Petro laiškai, abu trys Jono laiškai, Judo laiškas ir Apreiškimo knyga. Ir keturios evangelijos. Šitie raštai juos sutvirtins. Juos sustiprins suspaudime. Jie Jobą skaitys. Jobas to neturėjo. Neturėjo rašytinio žodžio. Mažoji kaimenė turės. Jie bus labiau palaiminti už Jobą. Jie turės į ką įsitverti. Gerai, baigim šiandieną. Ačiū tau, Tėve, už tavo žodį. Dėkuoju tau už tai, kad tu pasirūpinsi savo tikinčiaisiais, mažąją kaimenę, Izraelio tikinčiaisiais suspaudimo metu. Ištikimas būsi jiems ir taip pat tu ištikimas esi ir mums. Tu mus išvadavai nuo ateinančios rūstybės, išgelbėjai. Pagonio apaštalas Paulius rašo mums savo laiškuose, kad mes esame išvaduoti iš ateinančios rūstybės. Dėkojame tau už viską tavo sūnaus vardu. Amen.